Labas Power Hit Radio draugai, su jumis aš Vaidas ir studijoje Vidas Bareikis. Labas. Labas. Žiūrėk, mes visko panašus išskyrus aš neplikas, aš netoks senas, aš su balta maikė. Thanks, thanks. Kaip tu? Nieko, gerai. Gerai. Viskas gerai, išskyrus tavat lūžį į rudenį. O kas tau rudo nepatinka? Ne, nu tiesiog atostogos oficialiai baigėsi ir jau kaip ir nebegali taip vėl tėdžiauti jau kažkokie įsipareigojimai, kažkokie planai ir panašiai. Ir jie vat grįžus, vakar grįžau iš pajūrio, iš juodkrantės ir jie užpuolė. Klaikiai, visiškai, dabar ne? Lakstau. Nes aš dabar galvojau, kaip pristatyti tave, už tai aš ir pradėjau visai kitaip, nes galvojau, palauk, tai režisierius. Yra Vidas, autorius dainų, dainininkas, atlikėjas, aktorius, dėstytojas, taip. Tėvas, dar vyras. Taip. Tai daug visų galų meistras tu esi. Nu, visų galų. Vidai, aš dėl ko tave čia pasikviečiau, nes man patinka pačiam kalbėti apie keliones ir keliauti. Ir kiek žinau, tu esi taip pat ne tik jų atkrantį pabuvojęs. Taip. Keliauju daug. Keliauju daug, tau patinka keliauti. Labai patinka. Dėl ko tu keliauji? Nu, šiaip prigimtinai kažkaip negaliu aš vietoj sėdėti. Ir netgi būna, jeigu ir Lietuvoje užsisėdi kažkaip Vilniuje su kokiais darbais, tai labai, labai mėgstu. Aišku, man pasisekė, kad mano ta profesija, jinai man padeda keliauti ir jinai mane verčia keliauti ir išvažiuoju į kokį turą, kaip pavyzdžiui, va, turėjau pavasarį turą per visą Lietuvą, tai buvo 25 koncertai, tai skersai išilgai mes išmaišėm Lietuvą ir po to, kai paskaičiavom, tai per 2 mėnesius nuvažiavome kartu su dar vienu mano draugu, kuris man padėjinėjo tose koncertuose 7400 km per Lietuvą. O dėl užsienio tai irgi labai daug vyksta įvairios gastrolės su teatru arba šiaip. Tai vat, iš tokių pastarųjų kelionių įsimintinų, tai gal išskirčiau Islandiją ir Kiniją. Kiniją. Taip. Gerai, man įdomu Kiniją, ką tu ten veikiai, keliavai šiaip? Kinijoje mes keliavome su spektakliu Kaligula į festivalį, į tokį didelį festivalį. Atvyko kinų kažkokie žmonės, pažiūrėjo, jam tiko, patiko tas darbas ir jie mus išsikvietė tenai. Ir nuvažiavome į tokį fantastinį miestą Vudzeni, tai yra toksai kaip ir provincijos miestelis, bet aš jį prilyginčiau taip, jeigu vat, Lietuvoje paimtum trakus, juos aptvertum didelę tvorą, išpuoselėtum iki beprotybės, ta prasme, kad tai būtų visiškai toks autentika, gražu, švaru ir labai daug žmonių. Ir tai taptų tokia kultūros centru, kuriame vyksta koncertai, spektakliai ir panašiai. Tai va, tas miestelis yra maždaug kažkas tokio. Tai yra ta tokia Kinija kaip iš paveiksliuko, iš Kung Fu pandos ir žinai, ir mes kaip juokiame su draugais, kad tai yra vienintelė pirma vieta pasaulį, kur buvom, kur tu mobilų telefoną pakeli, bet kur nukreipi, nufotkini ir turi paveiksliuką. Tai yra nu, visur, fantastika. Bet Kinija juk nėra visur tokia tvarkinga, bent tikrai jau kiek taip. Aš girdėjau ir kinai apskritai žmonės tie, kurie nelabai tvarkos mėgsta. Tikrai taip ir už tų vat sienų to miestelio jau mums teko pabuvoti, ten paskutiniam dienom vaikščiom, tai ten yra jau visas tas purvas, visos tos gatvės sužeigos ir vargani gana žmonės ir jų ten yra be galo daug, tai na, visai kita kultūra ir aišku, ten pabūvus man labiausiai tai įstrigo būtent ta santvarka jų, tas nu, tas vadinamas kiniečių tas komunizmas ir bet mes su juo taip kaip susidūrė, tai taip labai, žinai, paviršutiniškai ir žmonės vat sako, va, ten komunistai ir, nu, taip, tu net neįsivaizduoji, kas tai yra. O ten pabuvus, tu pradedi suprasti, kad yra labai didelė ta tokia žmonių klasifikacija tam tikra, kad tarkim, jeigu tu sėdi kokiam restorane ir ateina pas tave padavėja, bet tu turi kažkokį klausimą į nu, net į valdytoją, tai čia iš vis sunku būtų daryti, bet vadinkim į vyrą administratorių, tai tu turi pereiti dar kokias 7 grandis. Ta prasme, ta padavėja, jinai neturi teisės kreiptis į vyrą administratorių. Jinai kreipiasi į savo padavėjų bosę, ta padavėjų bosė į savo baro bosę, ta bosė į tą ir ten, ir net iki absurdiškų situacijų ten. Kiekvieną problemą ateina ir sprendžia 7 skirtingo rango kiniečiai ir kinai ar kiniečiai, vis vat, neišmokstu mane, vis Jurga taiso žmona, kinai ar kiniečiai, dabar ir neatsimenu. Bet vat, tai labai įstrigo. Šita Kinija, šiaip man keista šalis, jau tavo pirma kelionė į Aziją buvo. Į Aziją, taip. Į Aziją. Kuo nustebino, sako, kitas pasaulis Azijoje yra tas kultūrinis šokas, patyrėjai tu tą? Tai, vat, tie dalykai ir
Nu, žmonės labai, žmonės nuolankus. Taip. Vat jie tokie yra, kaip aš sakau, jie, man atrodo, kad jeigu tu kiniečiui paruoštum cepelinus ir jie būtų be proto, jam neskanus, bet jis vis tiek turbūt suvalgytų ir pasakytų, taip, labai taip, buvo gerai. Dėl to, kad taip liepia tas aukštesnio rango vadovas. Tai vat jie labai tikrai tokie nuolankus ir paslaugus. Nu ir aišku, visi tie atributai, kad eini ir gatvėje labai daug kas su tavim fotografuojas ir ne dėl to, kad tu ten kas nors žinomas, o tai tu esi visiškai kitoks jiem ir tai tikrai, tikrai yra faktas, jie labai, realiai pirmą kartą gyvenime, žinai, pasijutau, kaip juodaodžiai jaučiasi Lietuvoj, pavyzdžiui, kad ar kokioj kitoj ten šaly, kur nėra juodaodžių žmonių, nes, nu, tiesiog į tave labai mėto žvilgsnius. O kiniečiai, realiai, vat, kai būni šalyje, kur visi atrodo vienodai, keistai jauties ar ne? Ar ne vienodai, ar čia yra... Mitas, aš manau, mitas. Mitas. Man dėl to įdomu, nes aš nesu ypač vaiskinė. Didžiulis mitas, kur žmonės sako, kad man visi ten jie vienodai, kiniečiai ir japonai, ir taivaniečiai ir panašiai. Taip. Bet kai šiek tiek susiduri su tais kraštais, matai, kad skirtumai tikrai yra dideli, o žinai, apibriežt, kad va, ten siauro sakys pra žmonės ir jie vienodai, tai nu, ne. Man kas labai strigo, kad yra labai didelė ta atskirtis tarp tų klasių žmonių ir, žinai, yra va tie visi vargo žmonės, kurie yra tokie purvini ir jie tikrai gyvena pusbadžiu, bet yra ta vidurinioji klasė, kuri va lankosi ten tuose gražiuose miestuose ir panašiai, jie žiauriai stilingi, jie labai tokie, nu, gražūs kažkokie žmonės, tikrai, aš tiek, tarkim, nemačiau žmonių prisižiūrinčių ten savo stilių rūbus, kiek aš va mačiau tam tokiam kurortiniam kultūriniam mieste, nu, tikrai, paliko įspūdį, pasijauti kartais kaip ant tokio podimo. Kinijoje gi Facebookas uždraustas yra. Taip, bet jie turi puikių pakaitalų. Bet kiek tu laiko buvai Kinijoje? Mes ten porą savaičių. Porą savaičių. Tai tu porą savaičių buvai be Facebooko, ar turėjai va tų būdų, nulaužiai sistemą ir vis tiek? Laužiam sistemą. Visi. Ten iš tikrųjų tai irgi yra toks tam tikras feikas, nes kai važiuoji ten viešai, va, tai yra, kad yra ta ir ta programa, kuri ten tau atidarys Facebooką, ten ta, bet jie turi kitą programą, velnės dabar man užkrito, tokia garso žinučių perdavimo programa, žalios spalvos, aš pat neatsimenu. Ne Tinderis. Ne Viberis. Tinderis. Viberis. WhatsAppas dar yra. WhatsAppas. Jo, žalias. Jo. Tai ten jie va taip bendrauja. Tu matai juos vaikščiančius gatvėm, jie turi telefoną kaip raciją ir kažką išnekėjo, tada telefonas prie ausies ir ateina. Aš pastebėjau, kodėl, taip, ta prasme... Čia jie va per WhatsAppina, čia visi va taip bendrauja. Jie ne žinutės netaipina, nerašo žinučių, bet jie balso žinutės siunčia, ne? Taip, ir čia yra masinis toks bendravimas. Bet kas yra, aš įsivaizduoju dabar eitam Gedimino prospektu ir visi, mėloji, kodlėtų ar ne kodlėtų šiandien? Bet labai smagu, žinok, mes taip užsikabinam, kad po to dar grįžė, kokį porą savaičių buvo, alio, centras, 5-5, tai žalias Fordas į Fabioniškės, ačiū, ir klausai, ką tau sako, tai nu, visai kitoks bendravimas. Geras, tai pigu tai Kinija ar ne pigu? Tengi visi sako, oi, sportbačius ten siūna, telefonus kepa, viskas ten pigu, vežkite iki Lietuvą. Bent jau ten, kur mes buvom, tai tikrai pigiau. Ir netgi ne tos kažkokios urminės vietos, o tokios normalios rūbų parduotuvės, tarkim, tai ten tikrai radau rūbų, nu, tokių, kur ten negali rasti Lietuvoje stiliaus prasme, ir jie pigesni, tikrai pigesni. Nu ir aišku, jie yra fantastiški ant tų kopijų, tai čia yra tobula, ten užėjai kažkokias... į kokią parduotuvę, žinai, ten iPhone ir ten ir, ar ten Apple ir, nu, ta prasme, skirtumas tik vienos raidės, o kopija tobula, nu, ir taip toliau. Tai. Geras. Šiaip, ką keišiausio esi suvalgęs toj kelionim? Kinai gi mėgsta ten visokias nesąmonės valgyti. Nu taip, ten visko buvo. Mes kažkaip vengiam visgi tų visų skorpionų, vabždžių ir panašiai, dėl to, kad buvo gana įtemptas grafikas ir galvojom, gal netampysim, žinai, likimo užūsų, nes po to ten nesinori užsidaryti viešbutį. Bet kuo aš ten buvau nustebęs, tai pas juos toks yra parduotuvėse, visur kabo kaip pas mus traškučiai, tai pas juos yra vat, iki vištos riešo nukirsta vištos tokia koja. Vištos koja, jie valgo. Jo, ir jos yra tokios kažkokios vytintos, džiovintos, ir tai yra vat, tas toks užkandėlis. Žinai, taip. Vakarėlį pasiėmė alaus ir kelias vištos kojų. Į bliūdą supilį vištos kojų ir visi... Taip, ir visi, ei, pamesk vištos koją.
Labai geras. Vidas Bareikis šiandieną pas mus svečiuose. Trumpa pertrauka. Nu, atspėkit, koks kūrinys dabar mūsų eteryje. Tu su Bredu Pitu susipykęs, tau filmas koks nepatiko, jo kas yra čia? Aš mokyklos laikais labai norėjau Angeliną Džiaulį kažkaip kabinti ir tikrai man, vyra. Žinau, aš turėjau tokį, nu, nežinau, aš gal naivus žmogus, bet man jinai, vat, tais visais Tom Brider laikais Taip. Buvo tikrai pati gražiausia moteris pasaulyje. Taip, tu žaidėjai Tom Briderį? Rytai, aš žaidžiau. Jėga, aš irgi, žinok, naktim sėdėdavau. Ir supranti, ir aš galvoju, nu va, galvoju, nu man jį patinka, tai galvoju, reikia kažkaip susukti gyvenimą savo, kad važiuoti į Ameriką ir ją kažkaip kabinti. Okay. Bet susisuko bet, gyvenimas kitaip ir, ne, o dabar tai, čia gal koks tai, kerštas. Tai va, čia dar Bredas Pitas atsirado ir tu va, viskas, nieks nekaltas. Būtum nuvaręs tą Ameriką, bet va, jisai pasitaikė. Taip. Žiūrėk, kelionės, tu šiaip mėgsti, sakinį mėgsti sėdėti vietoje, o kaip kelionės? Yra. Ar tau patinka gulėti 7 dienas ir nieko neveikti, ar tau kiekvieną dieną reikia eit, pavargt, tada kitą dieną vėl eit, vėl pavargt ir po kelionės tada jau eit atostogų. Nu ne, aš esu visai nemėgėjęs tų, žinai, all included kelionių, va būtent tų gulimų ir valgomų, tai tikrai labai šiaip daug judu gyvenimą ir sportuoju ir panašiai, tai man visada kur nors nukeliauju, tai pirmas klausimas susirasti kokį ten ar sporto klubą, ar kur pabėgiot tai galėtum. Net per atostogas eini sporto klubą užsienį. Man labai patinka. Geras. Bėgioju ten kažkur. Ar... Tai ir stengiasi kuo daugiau pamatyti. Tai... O šiaip aš dar, vat ką mėgstu, tai vienas pabūti. Ir, vienas? Jo, kartais, kad ir nu, kad ir išvažiuojam su šeima, bet aš paprašau kokio laisvo pusdienio tiesiog ten paslampinėt gatvėm ar ten kažkur paeksplorint kažką. Tai man labai... Vat, geras. O vienas esi keliavęs? Vienas... Taip, kad grinai vienas poilsio kelionė, tai ne, ir tikrai va dabar ir planuoju ir labai noriu. Nes sako, visą laiką būdavo arba, žinai, ten darbo reikalai, koncertai, ten spektakliai ar panašiai, kad ir vienas, bet ne vienas. O vat, taip, tai norėtų. Jo, nes sako, kad reikia išdrįsti keliauti vienam ir tada visai kitos čakros atsiveria. Aš įsivaizduoju. O kaip reikalai su muzika keliaujant po skirtingas šalis? Ar tu visiškai atsiriboji nuo to, ar kaip tik gal pradedi kurti, kažką atrasti? Labai įkvėpia. Visos tas vietos įkvėpia ir aišku, aš šiaip tą muziką, tai kuriu pastoviai ir tą įkvėpimą tu gaudai ir pilnas mobilus telefonas visokiausių ten demo versijų, kažkokių naujienų, kažkokių dalykų, kurie tau užsikabina, tai kelionės neišimtis ir dar, ir kaip taisyklė, tai dar dažniau ten vyksta, nes tai kita kultūra, kiti sutikti žmonės ir mano toks mėgiamas, toks fetišiukas, tai irgi, kad labai, kai būni užsienį kažkur, tai aš labai mėgstu tas parduotuvėlės, kur žurnalai, muzikos prekių parduotuvės, nes jos visai kito, nu šiaip pas mus dabar nėra tų parduotuvių per daugiausia tokių, o ten yra visai kitaip, ten tas visas vintažinis jausmas, tų senų įrašų kažkokių, dar tų istorijų ir, o dabar vat, nes ne per seniausiai vasarą mes atostogavom, išsivežiau savo tėtį ir savo sūnų, tokią grinai vyrukų padariau išvyką į Graikiją. Geras. Ir ten tokia graži sala, Korfu, ir jinai kaip ir kurortinė, bet mes stengiamės irgi daug judėti, ten plaukėjom su visokiais laivais ir panašiai. Bet nukeliavom į sostinę tos salos ir ten užėjau į muzikos prekių parduotuvę ir apžiūrinėjau kompaktinius diskus, nes norėjau kažką nusipirkti vietinio. Ir tada man kaip kokia kontrabanda tas pardavėjas sako, kam, sako, pažiūrėk, po stalu 2000 eurų ir čia yra 6000 kompaktinių diskų. Sako, mano verslas baigėsi, nu ta prasme, vat susidūriau su žmogum, kuriam, žinai, tas lūžis taip. Kompakto ir MP3 ir kompiuterių, jam tai buvo jo verslo, nu... Tai nupirkai ar ne? Nu ne, neturėjau kaip parsiskraidint, bet kolekcija įspūdinga ir var žmogus tiesiog pamatė užsienietį ir bandė už 2000 eurų parduoti savo visus kompaktinius. O kas ten per kompaktinius ten antikvarijai? Nuo iki, ten žinai, ten viskas, ten nuo roko iki sirtakių. Geras, o yra kažkoks dalykas kelionėse, kurį visada parsiveži namo, be kalbu apie materialų apčiopimą. Aš renku budas. Turim tai? Tikrai. Jo, aš nesu kažkoks labai išpažįstantis budistas. Aha.
Bet man, tarkim, toj, tame tikėjime daugelis kažkokių minčių yra tikrai priimtinas labai, nu, vat, ten kaip kažkoks, žinai, altruistinis mąstymas, kad galvot biškį labiau apie kitus, o ne tiek apie save, ir kai galvosi apie kitus, tai ir tau tada visi reikalai tvarkysis. Bet šiaip, man labai patinka Budos tas simbolis, tas toks atsipūtęs vadovas, žinai, nekenčiantis vadovas. Tu nori pasakyti, kaip buvo Islandijoje, tu radai ten irgi Budą? Taip. Geras. Tai, aš netgi iš Graikijos parsivežiau, jie iš manęs juokiasi. Are you crazy? You want to buy Buddha in Greece? Tai pasako, you have to buy ancient, ten, žinai, Greek guards. Nu, tai, aš radau medinį tokį graikišką būdą. Tai vat šia yra mano tokia kolekcija. Jo, jau keliolikos tų būdų kolekcija. Rimtai, o kaip čia sugalvojai taip? Nežinau, kažkaip prasidėjo, kad užsikabino, kad... Galbūt ten dėl to, kad buvau kažkokioj šaly, žinai, ir vienim tos magnetukus ten perkasi, kiti, žinau, vat, Giedrė išėmti grupę, žinai, jinai, pavyzdžiui, žinau, kad renka tuos tokius, nu, kur toks burbulas, kuriame sniegelis krenta. O dieve, tai yra pats ir... blogiausias daiktas, kurį va, gali gauti dovanų. Tai vat jinai, kiek žinau, turi labai įspūdingą tų dalykų kolekciją. Sniego rutulys vadinasi, man. Daugelis ją jau perka ir panašiai. Tai va, jeigu kas girdi, tai man Buda yra gera dovana. Tai... jo, gerai. Vidai, tu esi dabar kūrybos procese, nes aš žinau, kad vat po visų tavo kelionių, nuotykių, vasarų gimsta naujas albumas tavo. Taip, taip. Kaip sekasi? Kokiam dabar levelį? Nes tas albumas dabar turėtų pasirodyti šių metų eigoje, dar iki naujų metų, ir jisai yra kaip ir dviejų metų rezultatas kūrybinis, tai aš vat prieš vasarą sėdau, susirašiau visas savo kažkokias mintis, gimusius dalykus, kaip sakiau, per porą metų užgimusius, ir dar turėjau labai didelį klausimą, kaip, nu, koks tai bus albumas, nes visada man yra labai svarbu pagauti tą kažkokią formą, nes nevaržau savęs, vat praeitam albume buvo ir kažkokių repo, hip-hopo gabalų, žmonės klausė, tai ką tu čia dabar reperių būsi, nu, sakau, ne, nu, tiesiog man tuo metu, vat, taip atrodo ir darau taip. Tai šį kartą labai padėjo festivaliai, nes juose pagrojau savo naują kūrinį, taip, kuris vadinas, man taip patinka, kai vakarėlį užmiega visi žmonės, taip, o aš tada jiems. Ir tai, manau, daugelis žmonių tą netgi kūrinį labai jau žino. Ar tu gali padainuoti ištrauką? Ar... Man taip patinka, kai vakarėlį užmiega visi žmonės, o aš tada jiems. Man taip patinka, kai vakarėlį užmiega visi žmonės, o aš tada jiems. Are you ready? Brrza, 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 brrza. Sproks mikrofonai mūsų. Jo, tai vat šita daina iš tikrųjų padiktavo tokią nuotaiką, kurioje ir noriu sukurti tą visą albumą. Ir jis dabar jau labai intensyviai bręsta ir tikiuosi per rugsėjį turėti didžiąją dalį ir tada jau skelbsim naujienas. O dabar, beje, jo, esu dabar viešoje vietoje, tai pasakysiu. Mes dabar ruošiamės šitos dainos klipo filmavimui ir per Facebooką, per mano Facebooką ieškom... Pala, nieko nesakyk. Reikia taip padarysiu. Tu palauk dabar taip, sekundę. Lauki ar ne? Laukiu. Galiu užimti publiką. Ne, dabar va, galėsi sakyti. Dabar gerai. Sveiki, čia Vidas Bareikis ir neužilgo filmuosime mano naujausios dainos klipą ir jam ieškome daug įvairių įdomių žmonių, visos naujienos yra Facebook'e, tai jeigu kas atsiliepsit, galbūt kartu sukursim kažką tokio bla. Nu, fantastika. Ačiū Vidai, kad radai laiko ir atlėkiai pas mus. Ačiū labai už kvietimą. Gerų tavo koncertų, gerų darbų ties albumų ir ką, nu tai lauksim tada tos žiemos. Susimatysim. Ačiū, iki.